taškiuką ore. Tai va, saulytė slepęs po smogu. Ieškau kambariuką. Biški nesėkmingai. Banda nupiešti nemažai. Nežinau, ir tiesiog kažkur atsisėsti. Važiuoju kaip kas nori prieš eismą. Matau kažką gražaus. Į parduotuvę. Na, už maišą sumokėjau 15 eurų. Aš tikrai nelabai čia ką nusipirkau, bet pačiai pradžiai per daug neeksperimentuosiu su savo mityba. Nusipirkau medaus, riešutų sviestą, pieną, duonas, bomšpakių. Žodžiu. Ir dviejų rūšių arbatas. Tai daugiausia tai būtų už jas sumokėjau. Žinokit, neatsižiūriu, kaip nerealu matyti bežiuonės, o taip laksto savo plunkai, strikaliuoju žaidžiu. O, dar vieną karvutį pavalgyti. Važiavau į stovyklavietą, tikiuosi įsileis ir leis porai nakų pasilikti. Na jau šuo net pavarga. Prie tos bežiuonės lysti. Pasirodo, šitoj stovyklavietėj dvi dienas dabar vyks kažkoks reivas. Palapinių pristatyta. Sakė, nuo penktos, ar nuo ketvirtas. Neprisimenu. Ne, nuo penktos iki dešimtos vakaro. Bus tuts. Iš tikrųjų, dabar čia va įsitaisiau, pamieguojau biški, dabar tvarkaus, pavalgiau. Atsigėriau kavos, bet iš karto nulūžau. Nusivaliau purvą nuo veidą. Kakta išvaguota raukšlių. Reik vandens gerti. Reik gerai palisėti. Reik pasistyti palapinę. Pirmas valandas Indijoje.
pramieguotas. Įsilendusi visą laiką palapiniai. Bet šiaip aplinkui nemažai triukšma. Nors ir kaimas, bet penktadienis, tai čia... nežinau, na pat pieto kažkoks moterų choras šėlst po kairę, po dešinę girdžiu vyriški balsai. Tai tokia visą dieną mini šypsenėlį veidė. Nu, tik tai iš oro uostą, kol išvažiavau, pataikiau į greitkelį. Tai va, ten man buvo didžiausias šokas, nes ten tikrai taip visi pro šoną duod. Išmečiau telefoną ant žemės, skilo galas, kamera biški pasižeidė, bet nežinau, čia ne pagrindinė. Svarbiausia, telefonas veik. Ir jo, po to, kai jau yra mesnius keliukus išmyniau, tai taip visai smagu. Ramiau, aišku, irgi visi signalizuoja, bet ne tas toks pipip, bet tas pipip. Ir laiką nuspaudė, nežinau, belė kiek laiką. Ir jeigu va, netyčia biškį bent kažkiek užkiš, jie va taip ir laikys tą signalą, nepaleis. Ir, nežinau, taip toks atsirand po to ignoravims. Pipint kažkas pasižiūri, me. Tai va, kokioj stovyklavietėje apsistojau. Čia bendra patalpa. Čia karstytis olom reikmenis, virtuvė. Chill zona. Laipiojimas sienas. Vaibelis. O čia tatų salonas. Tai truputį nuvariau, ten biškį pabuvau, pasižmonėjau, bet taip kažkaip vargintos minės negaliu ilgai išbūti. Tai ačiū Dievu, mano palapinė biškį tolėliau nuo visos tos aikštelės šokių. Tai neužilgą turėtų pasibaigti, pažadėjo iki 10:00. Jo kuros dabar jau yra 10:00, bet toliau muzikėlė eina. Tai ką, sveikinuos iš Indijos, iš naujoje Delė. Dabar esu viešbučio kambary. Įsikuitus į patalus, prakaituoju. Kažką pasigavau, visai neužilgą, vos tik tai nusileidus, po poros dienų pradėjau kosėti ir tada viskas išsirituliavo, gerklės skaud, temperatūra, tai dabar išgėriau saują vaistų, tai šiaip be kažkokia virusa bacilas, kuri prikeba. Tikrai labai džiaugiuos čia atskridusi. Pirmi įspūdžiai tokie dviejopi. Tikrai labai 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 įdomu, netgi paprastai gatve važiuojant stebėti vietinių gyvenimą. Tai svarbiausia naujiena, jog Indijoje keliausiu didžiąją dalį laiką ne viena. Na, žinoma, turbūt jau supranta tikrai saugumą su metimais, stovyklauti vienai. Na, iš tikrųjų galėčiau, bet nenoriu aš per daug stresą. Tai jau prieš tai susitikau kitą dviratininką, keliavom Tadžikistane, tai čia šiek tiek susikoperavom ir Indijoje. Tai kad saugiai anksčiau ir vėliau grįžčiau namo, kompanija Indijoje tikrai nepamaišys. Tai truputį keista, nežinau, ar galiu dar vadintis solo keliautoje,
Bet kaip ir. O dabar irgi Indijoje nusileidau, išmyniau iš Delio, apsistojau porą naktų, atsiprašau, stovyklavietėj ir va ten prasidėjo visas gėris, kaip dabar jaučiuos. Tai grįžau vėl atgal į Delį ir iš pradžių apsistojau keturviečiam kambarį, keturios lovas, bet po vienos bemiegės visiškai nakties. Tai indai tikrai neturi jokio supratimo, kaip elgtis vidury nakties, pirmą nakties įsiverž garsiausiai šnek, šviesas įjung, daužo tas savo spinteles, tai dabar reik biški permokėti ir apsistoti privačiam kambarį, vien dėl savijautas, vien dėl ramesnė miega. Tai va, jūs irgi prisidedat prie mano geresnė poilsio. Tai va dabar sėdžiu, prakaits varv, stebiu savo šlapią patalynę. Jo, pradžia tikrai ne iš lengviausių. Svarbiausia, nežinau, kas čia yra. Tai jo, net neįsivaizduoju, kur, kaip, bet savijauta tragiška. Ypatingai rytais. Atrodo, rytai kaip tik išmiegi, jauties geriau, o vakarop viskas išsirutuliuoja į prastesnę pusę, bet čia atvirkščiai. Atsikeliu kaip zombis ir dienos eigoj, paprakaitavus, išgėrus daug vaistų, pasijaučiu šiek tiek geriau. Tai tikiuosi viskas gerai, išgyvensiu, pasveiksiu. Organizmas adaptuojas prie naujos aplinkos. Tai viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Tai va, ačiū, kad išklausėt. Dar kartelį dėkoju už jūsų palaikymą. Gerai, reik lįsti atgal po patalynę ir bandyti išgarinti kažką, ką pasigavau. Galbūt čia tik tai paprastas peršalims. Tai va, gerai. Čiau.